Štai šioje Vilniaus Gedimino prospekto vietoje galėtų būti įamžintas pirmojo Lietuvos Respublikos prezidento Antano Smetonos atminimas. Smetonos įamžinimas svarstančios vyriausybės darbo grupės vadovas sako, kad siūloma viešoji erdvė sostinėje yra tinkamiausia dėl stipraus istorinio konteksto. Tai yra visai šalia Gedimino gatvės 13 erdvė, kuri yra susijusi su Lietuvos taryba. Ten toje vietoje stovėjo Lietuvos taryba. Iki 46 metų tas pastatas buvo, po to jis buvo nugriautas ir ta erdvė priešais knygyną ir yra istoriškai susijusi su Smetona ir su Lietuvos taryba, kuri veikė 18 metais. Anot Matulionio, atminimo įamžinimui svarstytos ir kitos Vilniaus vietos, tokios kaip erdvė prieš katedrą, Tilto gatvė, kur Smetona gyveno, taip pat skverelis prie vyriausybės, tačiau visos jos darbo grupės buvo atmestos. Kol valdžia renka, kur ir koks paminklas Smetonai Vilniuje turėtų atsirasti, kalbinti žmonės buvusi prezidentą ir jo įamžinimą vertina nevienodai. Ar reikia Vilniuje Antano Smetonos paminklo? Galbūt ir reikia kaip tokiam. Tik labai turbūt būtų sunku nuspręsti, koks tas paminklas turėtų būti ir kurioje vietoje stovėti. Manau, kad būtų gražu. Kodėl? Nes buvo svarbus asmuo. Aišku, vyksta įvairios diskusijos dėl istorinių politinių aplinkybių, bet turint omenyje, Smetona gal visai ir neblogai pasidarbavo. Tokia asmenybė. Lietuvos kaip Antanas Smetona, tai čia nedaug tokių žmonių Lietuvoje garbingų. O tokiems žmonėm tai paminklai būtini, aš manau. Manau, kad tada turėtų būti paminklas, kaip jisai bėgo per upelį, palikęs Lietuvą. Manau, kad galėtų būti, jeigu daugelis žmonių norėtų, tai... Istorikai pasigenda platesnių diskusijų visuomenėje dėl buvusių prezidentų įamžinimo. Bet koks ženklas įamžinantis praeitis neturi sukelt tam tikro nesutarimo. Tai išplėtę galbūt tą diskusiją apie visų Lietuvos Respublikos prezidentų buvusių įamžinimo formas, vietas, galimybės, galbūt mes iš tikrųjų šiek tiek sumažintumėm tą tam tikrą priešpriešą, kurie jau dabar jaučiama diskutuojant apie paminklą Antanui Smetonai Vilniui. Istorikas Nerijus Šepetys pabrėžia, kad prezidentas Smetona Lietuvos istorijoje vertinamas dviprasmiškai. Jo būdas, kurio jis pateko į valdžią 26 metais, tai yra karinis perversmas ir pasitraukimas iš Lietuvos sovietų agresijos, sakykim, pačiose išvakarėse ar jau prasidėjus tai sovietų agresijai. Tai yra visiškai skirtingo tipo veiksmai, bet šiandienėje visuomenėje jie vienareikšmiškai turbūt neigiamai vertinami daugelio žmonių. Ir manau, vienas visiškai teisingai, kitas galbūt ne visiškai su pagrindu. Vilniaus atgavimas yra didelis daugumas. Tačiau istorikai siūlo nenuvertinti ir Smetonos nuopelnų, kuriant Lietuvos valstybę. Bet jis kartu buvo vienas iš 18 metais atsiradusių Lietuvos valstybės tėvų kūrėjų ir manau, kad šitoje vietoje pirmiausia reiktų apie tai kalbėti ir galvoti. Išrinkus vietą bus sprendžiama, kaip įamžinti Smetonos atminimą, ar statyti paminklą, ar ieškoti kitų estetinių sprendimų. Smetona Lietuvos prezidento pareigas ėjo du kart, nuo 1919 iki 20 ir nuo 26 iki 40 metų. Reporterė Goda Malinauskaitė.